besidominančiam kompiuterių rinką, greičiausiai nepaslaptis, kad didžiąją dalį tai, ką galima įsigyti kompiuterinės įrangos parduotuvėse, į Lietuvą atkeliauja per kelis kompiuterinės įrangos didmenininkus. Taip pat greičiausiai ir nepaslaptis, kad kiekvienais metais viena iš tokių kompanijų, Also Lietuva, organizuoja po keletą renginių, kuriuose galime susipažinti su technikos naujovėmis, kurios neseniai pasiekė arba dar tik pasieks lietuviškas parduotuvės. Gegužės 26 dieną įvyko vienas iš tokių renginių – Also produktai namų vartotojams 2011. Šiame renginyje apsilankime ir mes. Visas renginys vyko trijose salėse. Dvi buvo skirtos prezentacijoms. Jose įvairių prekės produktų ženklų atstovai pristatinėjo šiems metams skirtas produktų linijas bei artimiausius kompanijų planus arba dalinosi kažkokia kita aktualia informacija. Prezentacijų metu pristatomas prekes arba bent jau jų maketus buvo galima gyvai išvysti trečioje, pačioje didžiausioje salėje, kurioje vyko produktų paroda. Šiais metais didžiausias dėmesys buvo skiriamas mobilumui, galiai, energijos taupumui ir lietimu valdomiems paviršiams. Atrodo, didelės dėžės po stalais šiais metais iš esmės taps jau atgyvenomis. Kompiuterinės įrangos gamintojai labiausiai orientuojasi į galios bei galimybių didinimą nešiojimų kompiuterių sektoriuje, bei į viskas viename tipo kompiuterius, turinčius taupyti vietą ant mūsų stalų. Nors savo gale nemaža dalis tokių kompiuterių vis dar nelenkia stacionarių, tačiau ta riba vis mažėja. Ir didžiai daliai namų vartotojų jie darosi pakankamai galingi, daugumai namuose atliekamų užduočių. Be galimybių žiūrėti Full HD filmus, nuo jos kartos lengvėjai kompiuteriai dažnai pasižymi ir integruotomis internetinėmis kameromis, gebančiomis filmuoti net 720 HD vaizdo formatu. Nors lyginant su kokiu nors Samsung Galaxy S2 gebėjimu filmuoti Full HD režimu, tai gali pasirodyti gana prastai. Tačiau internetiniams vaizdo pokalbiams dažnu atveju to turėtų pakakti. Dalis tokių kompiuterių taip pat turėjo ir lietimui jautrius ekranus, kurie, atrodo, tikrai po kurio laiko turėtų atkeliauti į kiekvieno vartotojo namus, tokioje arba kažkokioje kitoje formoje. Dalis gamintojų tokius ekranus regi savo planšetiniuose kompiuteriuose. Kita dalis kaip neatsiejamas monitorių dalis. Nors tai besidomintiems geležimi galbūt ir nėra naujiena, tačiau pats gamintojų požiūris keičiasi. Jei anksčiau buvo labiau orientuojamasi į paprastus namų naudotojus, kurie linkia labiau žaisti nesudėtingus, daug dėmesio nereikalaujančius žaidimus, tai dabar gamintojai daugiau dėmesio kreipia ir į namų vartotojus, kurie pamišė dėl naujausių žaidimų. Taip pat pradedama daugiau kreipti dėmesio į ergonomiškumą. Nauji, dideli lietimo jautrus ekranai turi funkcijų, kurių dėka mažiau pavargsta rankos, intensyviai jais besinaudojant. Kalbant apie planšetinius kompiuterius, Nvidia atstovas savo prezentacijoje teisingai pastebėjo, kad nors Nvidia ir buvo pirmoji pristačiusi dviejų branduolių mobiliuosius Tegra procesorius, tačiau dėl gamintojų skubėjimo kažkur šiuos panaudoti, vis dar turime ne pačios geriausios kokybės tokius įrenginius. Tačiau situacija netrukus turėtų keistis. Jau dabar rinkoje atsiranda gana įdomių produktų. Vienose iš jų naudojama Android 3 operacinė sistema, kitose Windows 7. Pastaroji įdomi tuo atžvilgiu, kad skirtingai nei konkurentuose Android 3 ar iOS 4 galime rasti pilnaversę darbastalio vartotojo sąsają, kuri turėtų būti matyta naudojantiems Windows 7 savo stacionariuose kompiuteriuose. Atrodo, Microsoft panašiai kaip Apple sukūrė prieš metus planšetinių kompiuterių rinką, planuoja įsikelti į tam tikrą rinkos segmentą, dar neužimtą konkurentų. Juk tiek Android, tiek iOS naudojantis planšetiniai kompiuteriai labiau tinkami neįpareigojančioms pramogoms ar naršymui, nei kartu ir kažkokių darbelių atlikimui. Šiek tiek kitokius lietimo metodus demonstravo Veikam. Nors kompanija ir gamina lietimo jautrius ekranus, tačiau bent kol kas tokių ekranų namų vartotojams nesiūlo. Siūlo tik planšetės, kurios savo jautrumu dažnai lenkia bet kokius konkurentų produktus. Planšetė sugeba ne tik greitai reaguoti į vartotojo judesius, tačiau sugeba jausti paspaudimo jautrumą. Todėl turėtų sudominti labiausiai bekuriančius namų vartotojus arba žaidėjus, kuriems pelės yra šiek tiek per lėtos. Kad ir kokie produktai ir kokios kompanijos buvo pristatinėjami, paprastai pristatinėtojai akcentuodavo ir mažesnės energijos sąnaudas bei padidėjusią galią. Priklausomai nuo produkto, energijos taupimo režimai įgyvendinami arba techninėme, arba programinėme režime. Štai pavyzdžiui, MSI akcentavo, kad jos gaminami viskas viename tipo kompiuteriai sunaudoja net iki 100 W, kas savo ruoštų kelis kartus mažiau už tradicinius kompiuterius. Tuo tarpu Nvidia, matydama, kad tik 1% žaidėjų savo nešiojamuose kompiuteriuose sugeba persijungti iš silpnos vaizdo plokštės į galingą, žaidžiant daug resursų reikalaujančius žaidimus, pradėjo naujų nešiojimų savininkams siūlyti Nvidia Optimus technologiją.
kuri priklausomai kokios užduotys atliekamos su kompiuteriu, pasirenka ir reikalingą vaizdo plokštę. Kai kompiuteris įjungtas į tinklą ir žaidžiamas naujausias žaidimas, naudojama galinga vaizdo plokštė, kai tik naršoma silpnesnė, tačiau tausojanti nešiojimo kompiuterio akumuliatorius. Nemaža dalis šiame pasakojime parodytų įrenginių jau parduodami kompiuterių ir technikos parduotuvėse. Kita dalis pasiekti parduotuvės turėtų per artimiausius kelis mėnesius. Parodoje taip pat buvo galima laimėti ir prizų atliekant įvairias parodos organizatorių sugalvotas užduotis. Ir žinoma, išbandyti vis populiarėjantį Kinect, skirtą Xbox 360 konsolei. Get up, stand up.